Gruodžio 12 dieną Plungės Švento Jono Krikštytojo parapijoje buvo paminėtos kunigo kanauninko Petro Našlėno Kerbelio 100-osios gimimo metinės. Petras Našlėnas gimė 1916 metais gruodžio 13 dieną Ukmergės apskrityje Deltuvos valsčiuje Laitelių kaime. Tai buvo krikščioniška šeima, kurioje augo 7 vaikai. Kunigo Eduardo Simaškos paskatintas įstojo į kunigų seminariją. Kunigas Petras Našlėnas 25 metus veikė kaip kunigas pogrindininkas. Daug kuo rizikuodamas ištikimai važinėjo po visą Lietuvą, vedė rekolekcijas pasauliečiams, kunigams, vienuoliams, jaunimui, organizuodavo jungtuves be svaigalų, vis intensyviau talkino kunigams sielovadiniame darbe. 1986 metais paskirtas Plungės altaristu vikaro teisėmis, o 1996 metais Plungės klebonu ir Plungės dekanato dekanu. Tačiau pablogėjus sveikatai paties prašymu paliktas eiti Plungės altaristo pareigas. 2001 metais pakeltas Telšių vyskupijos katedros kanauninkų kapitulos garbės kanauninkų. Gerų žodžių apie garsųjį kunigą Petrą Našlėną negailėjo Telšių vyskupas Jonas Boruta. Prisimindami jį ir prisimindami jo tą sielovadą ir apaštališką uolumą, prašykime, kad Dievas už jo gražius darbus irgi atlygintų ten tą spilnesnę laimę amžinybėje, bet svarbiausia, kad jo tipo apaštalų ir kunigų nepritrūktų šių dienų Lietuvai. Tikrai tų pašaukimų trūksta, jis buvo vienas iš tų pašaukimų ugdytojų, tegu jis neužmiršta, ten būdamas amžinybėje irgi šitą naujų pašaukimų į kunigišką tarnystę intenciją melstis ten. Mes čia žemėje, jis danguje, ir gal Dievas prisibels į mūsų jaunimo širdis. Šventasias mišes aukojo arkivyskupas emeritas Sigitas Tamkevičius. Plungiškių atmintyje kunigas Petras Našlėnas Kerbelis išliko kaip didelis patriotas, aktyvus sąjūdžio rėmėjas, ypač mylėjęs jaunus žmones, ne vieną jų palydėjęs kunigystėn. Ypač šiltai kuniga prisimena tie, kurie prasidėjus atgimimui lankė kunigo vedamus tikybos fakultatyvo užsiėmimus ryto pagrindinėje mokykloje. Ne vienas jų vėliau kukliame kunigo butelėje klausėsi išmintingų patarimų, rengdamasis priimti santuokos sakramentą. Išskirtiniai jo bendravimo su parapiečiais bruožai buvo vidinė kultūra, gerumas, nesavanaudiškumas ir pagarba žmogui. Kunigas Petras Našlėnas palaidotas Plungės bažnyčios šventoriuje šalia kitų savo tarnystės brolių.